Labas vakaras. Eteryje darbą pradeda Dzūkijos televizijos žinios. O dabar trumpas šios dienos žinių anonsas. Šiandien žiniuose. Meras susitiko su pirmojo Alytaus bendruomenė. Savivaldybių problemos panašios. Tai ir gatvės, ir šaligatviai, ir asfaltavimas, ir eismo saugumas, ir santykiai tarp kaimynų. Nuteistieji savo rankomis pagamino 6 metrų aukščio kryžių. Esu uolus katalikas, kaip ir dar čia dauguma nuteistųjų, tai tokį pašaukimą jautim ir patiem gražiau ir smagiau ir užtat prisidėjo. Alytaus savivaldybėje kalėdinių amatų asorti. Alytaus RKL Gotelte komanda patyrė pirmąjį pralaimėjimą. Pirmojo Alytaus bendruomenė vakar sulaukė išskirtinio dėmesio iš miesto vadovų. Piliakalnio progimnazijoje vyko susitikimas su gyventojais, kurie išgirdo apie nuveiktus darbus jų teritorijoje, o taip pat galėjo užduoti ir rūpimus klausimus. Alytaus miesto vadovai, tęsdami susitikimų su bendruomenėmis ciklą, vakar lankėsi Piliakalnio progimnazijoje, kurį diskusiją apie nuveiktus darbus kvietė pirmojo Alytaus gyventojus. Taigi šiandieną turime garbius svečius mūsų progimnazijoje. Jie atėjo dėl jūsų, dėl pirmo Alytaus bendruomenės gyventojų. Ir tiesiog linkiu šios mokyklos vadovė, linkiu jums gerą vakarą, gražaus, rasti sprendimus jums klausimus. Ir kad tie klausimai linkiu jums, kad būtų lengvi ir sprendžiami. Alytaus miesto meras Vytautas Grigaravičius pasidžiaugė, kad gyventojai priėmė savivaldybės kvietimą ir atvyko į susitikimą. Įvairių bendravimo formų gali būti. Tai ir susirašinėjimas, ir informacija, ir įvairias žiniasklaidos priemonės. Bet vis tik manau, kad pati efektyviausia ir pats geriausias bendravimo būdas tai yra tiesioginis, susitikus akis į akį, bendraujant, kalbant, tuo pačiu. Galima ir užduoti klausimus, gauti atsakymus, atkreipti dėmesį kažkokias problemas, kurios galbūt dar nežinomos savivaldybėje. Pasak miesto vadovo, problemos yra panašios ne tik mikrorajonuose, bet ir kitose savivaldybėse. Savivaldybių problemos panašios, tai ir gatvės, ir šaligatviai, ir asfaltavimas, ir eismo saugumas, ir santykiai tarp kaimynų, ir ilgalaikės problemos, kurias labai sunku spręsti, nes galbūt įstatymai nepalankus. Renginio metu, kaip ir ankstesniuose susitikimuose, gyventojams pristatyti ir nuveikti, bei planuojame atlikti darbai. Ir šiandieną mes turime su jumis pasikalbėti, tiesiog papasakoti, ką per šiuos metus mums pavyko padaryti, tiek mieste, tiek ir jūsų bendruomenės teritorijoje, ką darome, kokia yra tolimesnė perspektyva. Iš tikrųjų, darbų padaryta daug, palikus gražus. Visi pasidžiaugia atvažiavę daug naujų šaligatvių. Pati vasarą visą važinėjo dviračių, yra kur važiuoti. Tai ačiū miesto valdžiai ir merui. Žinoma, kai daug ką padaro, tai nori iš valdžios spausti dar daugiau. Sekantys susitikimai su gyventojais numatyti gruodžio 14, 20 ir 21 dienomis. Viktorija Ražukaitė, Marius Šagunevičius, Edgaras Burneika, Dzūkijos televizija. Mažiau nei per mėnesį 5 Alytaus pataisos namų nuteistieji savo rankomis pagamino 6 metrų aukščio kryžių, kurį trečiadienį pašventino pataisos namų kapelionas Artūras Vaškevičius ir naujai paskirtas bausmių vykdymo sistemos kapelionas Algirtas Toliatas. Šis kryžius, pastatytas Alytaus pataisos namų teritorijoje, padarytas 5 nuteistųjų rankomis. 6 metrų aukščio ąžuolinis kryžius bei užrašai ant jo buvo gaminami mažiau nei mėnesį. Anot pataisos namų kapeliono Artūro Vaškevičiaus, jis te buvo idėjos generatorius, o nuteistieji netgi pradėjo tarp savęs konkuruoti, kuris prisidės prie šio kilnaus darbo. Jie konkuravo tarpusavį, kurie norėtų netgi prisidėti prie to kryžiaus darimo, bet, kaip pasakyti, daugmaž jie išgyveno viduje tokia ir kančios, ir vienatvės, ir skausmo, ir tas kryžius tapo kaip simbolis šiuo metu, galbūt ne visiems, galbūt, kaip sakė direktorius, apie 40-50 tiems žmonių bus kaip simbolis tai, ką jie išgyvena čia ir dabar,
Tai jų čia iniciatyva buvo tą kančią išryškinti ant to kryžiaus, parodyti, kad jinai tokia yra. Ir kartu krikščioniškas arba katalikiškas toksai epizodas, kad jie neprarastų to, ką mes ir laisvę išgenam kaip katalikai. Patys nuteistieji, dalyvavę kryžiaus pašventinimo ceremonijoje, džiaugiasi rezultatu. Esu uolus katalikas, kaip ir tarčia dauguma nuteistųjų, tai tokį pašaukimą jautim ir patiem gražiau ir smagiau ir užtat prisidėjo. Ar buvo sunku, ar ilgai truko tas procesas? Ne, tai direktorius pataisos namų leido pasireikšti, suteikė visas galimybės, kiti pavaduotojai irgi netrukdė, davė visas galimybės tai ir susitvarkėm viską, gyvendinom kapelionų idėją. Dabar džiaugiatės? Taip. Anot Alytaus pataisos namų direktoriaus, iš 1200 nuteistųjų penktadieniais šventose mišiose dalyvauja apie 50 vyrų. Iš tikrųjų, iš to skaičiaus, kuris kali, tai galbūt nėra labai didelis skaičius, bet vis dėlto 50 asmenų, tai yra gan nemaža dalis mūsų iš tikrųjų visuomenės. Kryžius pastatytas prie įėjimo į pataisos namų koplyčią. Daina Baranauskaitė, Edgaras Burneika, Dzūkijos televizija. Alytaus miesto savivaldybėje šiandien atidaryta Alytaus miesto socialinių paslaugų centro neįgaliųjų lankytojų paroda kalėdinių amatų asorti. Alytaus miesto savivaldybėje atidaryta socialinių paslaugų centro neįgaliųjų paroda kalėdinių amatų asorti. Minėtos įstaigos paroda metų pabaigoje organizuojama jau 12 kartą iš eilės. Kiekvienais metais Alytaus miesto savivaldybėje būna baigiamoji paroda, toksai akordas būtent neįgaliųjų dienos centro. Kiekvienais metais visų metų darbus rušiuojame ir stengiamės, kad vis kitokie darbeliai patektų į savivaldybės organizuojamą tą parodą. Džiaugiamės, kadangi tai sutampa su prieš šventiniu laikotarpiu. Metų pabaiga, kiti metai, nauji planai, naujos viltys. Parodos atidarymo šventėje dalyvavusi Alytaus mero pavaduotoja Valė Gebienė visiems linkėjo gražių, baltų, šaltų ir sočių kalėdų, o centrą lankantiems neįgaliesiems įteikė saldžią dovaną. Aš galvoju, kad tie žmonės turbūt laimingesni negu mes. Nu, patys sau. Mes gal tik juos skirstom į tokius. Iš tiesų, jie gyvenimą priima daug paprasčiau. Ir mes tikrai mūsų mieste, nežinau, gal lyginant su kitais miestais negalėčiau išskirti, nei ar mes esam geresni ar blogesni, bet mes iš tikrųjų stengiamės integruoti ir padėti, kiek įmanoma, neįgaliesiems. Ir na, čia prieš savaitę buvo neįgaliųjų, mes tą dieną minėjom ir aš tada pasakiau, ir aš jau nekartą sakius, nenaudokime to žodžio. Mes esam visi vienodi, mes nežinom, kada mes galim susikeisti vietomis ir priimkime visus tokius, kokie esame. Aš nesijaučiu neįgali būdama blondinė. Vieno yra atliepę ausys, kito yra galbūt rankos viena ilgesnė ir pirštai kreivesni. Mes esam visi tokie patys ir tikrai labai džiaugiamės, kad jie dažnai mūsų aplanko, mes tikrai stengiamės jiems padėti, kuo galim, ir priimti juos tokius, kokie jie yra. Iš tikrųjų, jie yra nuostabus, jie moka džiaugtis, jie neturi tokių problemų, kokių turi mes, ir jiems viskas yra gerai. Miesto savivaldybėje eksponuojami labai įvairūs neįgaliųjų darbai. Labai daug skirtingų darbų, jeigu pernai buvo 12 zodiako ženklų paroda, tam tikra technika daryta, tai šiemet nusprendėm padaryti parodą tų darbelių, kurie rečiau atsiduria parodose. Tai tapyba kartu su lipdymu, kartu su vėlimu, klyjavimu įvairiu. Nusprendėm, tegul būna margos, ryškios kalėdos.
Parodos atidarymo metu muzikinius kūrinius susirinkusiems dovanojo kūrybos draugijos Alytaus Guboja ansamblis Spalvotoji gama ir Alytaus Šaltinių pagrindinės mokyklos dainavimo studija Vokalis, vadovė vyresnioji muzikos mokytoja Vaida Jarusevičinė. Alytaus miesto socialinių paslaugų centro neįgaliųjų lankytojų paroda Kalėdinių amatų asorti Alytaus miesto savivaldybės pirmojo aukšto foje veiks iki kitų metų sausio 7 dienos. Daina Barnauskaitė, Edgaras Burneika, Dzūkijos televizija. Kolega Edgaras Burneika jau pasiruošęs apžvelgti kriminalinius įvykius. Trečiadienį Varėnos rinktinės Kalvarijos užkardos pasieniečiai patikrinti sustabdė į Lietuvą iš Lenkijos keliu Suvalkai Marijampolė ką tik įvažiavusi visureigį Ford Kuga, pažymėto vokiškais valstybiniais registracijos numeriais. Automobilį vairavo 20-metis Vokietijos pilietis, kartu važiavo ir 25 metų jo tautietis. Patikrimo metu nustatyta, kad prie vairo sėdėjęs asmuo neturi vairuotojo pažymėjimo. Netrukus pasieniečiai iš kolegų Vokietijoje gavo informacijos, kad šiam vyrui vairuotojo pažymėjimas iš viso niekada nebuvo išduotas. Kalvarijos užkardos pareigūnai taip pat nustatė, jog keleivo vokiška asmens tapatybės kortelė yra negaliojanti. Duomenis apie sustabdytą automobilį patikrinę valstybinės sienos apsaugos tarnybos pareigūnai išsiaiškino, kad jis vogtas. Paaiškėjo, kad 2013 metų laidos Ford Kuga nuo lapkričio 29 dienos yra ieškomas Vokietijos policijos. Valstybinės sienos apsaugos tarnybos Varėnos rinktinėje dėl nusikalstamų būdų gauto turto įgyjimo ar realizavimo pradėtas ikiteisminis tyrimas, už tai gresia bauda arba areštas, arba laisvės atimimas iki 4 metų. Abu vokiečius pasieniečiai uždarė į areštinę. Gruodžio 13 dieną apie 18 valandą Lazdijų rajone Beviršių kaime aplinkosaugininkai reido metu pastebėjo medyje sėdintį vyrą, pas kurį rastas ir paimtas neteisėtai laikomas medžioklinis lygiavams iš šautuvas su dviem šoviniais. Įtarimas susilaikytas ir uždarytas į areštinę. Apie 20 valandą Varėnos rajone kelyje Varėna Matuizos valkininkai automobilis Mercedes-Benz vairuojamas vyro partrenkė tą pačią kryptimį ėjusią pėsčiąją, kuri varėsi dviratį. Moteris blaivi vilkėjo ryškiaspalvę šviesą atspindančią liemenę. Eismo įvykio metu nukentėjo pėsčioji, dėl sužalojimų paguldyta į Varėnos ligoninę. Edgaras Burneika, Dzūkijos televizija. Vakar Alytaus medicininės reabilitacijos ir sporto centre sužaistos Akvilės moterų krepšinio lygos varžybos. Nors Alytaus RKL GUT LT ir patyrė pirmąjį pralaimėjimą, tačiau tai joms nesutrukdė išlikti vienvalde grupės lyderę. Vakar Akvilės moterų krepšinio lygos 9 turo rungtynėse Alytaus RKL GUT LT komanda namuose priėmė viešnias iš Kauno. KMA šį komandą. Nors Alytiškis ir pralaimėjo varžybos turnyrinės lentelės kaimynėms rezultatu 60-72, tačiau Zukaitis ir toliau išlieka vienvalde grupės lyderė. Susitikimą gerai pradėjo Alytiškis. Po kelių sėkmingų atakų iš eilės pavyko komandai įgyti pranašumą. Sužaidus pirmąjį kėlinį Alytaus krepšininkės pirmavo 18-16. Antrasis kėlinys priklausė varžovėms. Jos ne tik išlygino rungtynių rezultatą, bet ir po sužaistų 20 minučių Alytaus RKL GUT LT komanda atsilikinėjo 29-36. Po ilgosios pertraukos Alytiškis bandė sugrąžinti trigą į rungtynes. Jo šiek tiek apkarpė deficitą, bet pasibaigus trečiajam kėliniui tarp komandų išliko tas pats 7 taškų skirtumas 44-51. Galutinai varžovės Alytiškis palaužė ketvirtajame kėlinyje. Zukaitis kėlinį pralaimėjo 16-21 ir galutinis rungtynių rezultatas tapo 60-72. Kauno krepšinio mokyklos sąjūdžio krepšininkų naudai. Rezultatyviausios Alytiškių gretose buvo Kristina Masionytė surinkusi 19 taškų, Vaiva Bražonytė pridėjo 14, bei Karolina Kazočiūnaitė surinko 10 taškų. Varžovių ekipoje išsiskyrė Lina Kavaliauskaitė su 16 taškų, Gitana Paplauskaitė surinko 12, bei Patricija Vinskutė įmetė 11 taškų. Artimiausias rungtynės Alytiškių žais išvykoje gruodžio 18 dieną 13 valandą su Marijampolės kolegija Sūduvis krepšininkėmis. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tai tiek šį vakarą. Ačiū, kad žiūrėjote, netrukus orų prognozė. O iškart po jos nepabėkite nuo televizorių ekranų, nes jūsų laukia laida Pozicija. Rubriką remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija.
Ketvirtadienio naktį į Lietuvą iš vakarų po truputį brausis anticiklonas. Negausų sniego pavidalo krituliai iškris vos keliose vietovėse. Vyraus vidutinio stiprumo šiaurinių krypčių vėjas. Dienos metu minėtas anticiklonas fiziškai įsigalės virš mūsų šalies, tad žymesnių kritulių nenumatoma. Penktadienį ir šeštadienį kritulių taip pat neprognozuojama, tik sekmadienį nedideli krituliai pasirodys į daugelį rajonų. Artimiausią naktį Lietuvoje ir Kaune bus 4, Vilniuje 10, Klaipėdoje 2 laipsniai šalčio. Ketvirtadienio dieną Lietuvoje termometro stulpelis nukris iki 2, Kaune iki 3, Vilniuje iki 4 laipsnių žemiau 0, Klaipėdoje bus 1 laipsnis šilumos.